Apie 10 įsakymų iš Biblijos greičiausia esate girdėję. Juos paprastai priemame kaip gerą patarimą. Nežudyk, nevok, gerbk savo tėvus, sąrašas tęsiasi. Ir tai tik pirmi 10. Iš viso yra 613 įsakymų duotų senovės Izraeliui. Juos rasite pirmose 5 Biblijos knygose, hebrajiškai vadinamose Tora. Žodis Tora paprastai verčiamas kaip įstatymas, nes čia ir pateikiami minėti įstatymai. Skaitydamas pradedi svarstyti, ar turėčiau laikytis tik tai kai kurių, o gal visų? Koks to įstatymo tikslas? Na, jau paties žodžio vertimas yra keblokas, nors Toroje pateikiama įstatymų, pati knyga iš esmės yra pasakojimas apie tai, kaip Dievas kuria naujoviškus žmonės, gebančius pilnatviškai mylėti Dievą ir kitus. Mokydamas apie Torą, Jėzus sakė, kad jis pats tą pasakojimą veda į išsipildymą. Tad supažindink mane su tavo pasakojimu ir kaip jis išsipildė. Pradžioje Dievas sukuria žmoniją, kuri sumaištauja. Tada Dievas įsirenka Abraomą, kad visas tautas palaimintų per jo šeimą, o jie atsiduria Egipto vergijoje. Tad Dievas juos išvaduoja. Paskui ant Sinajaus kalno Dievas su Izraeliu sudaro sandorą, tokį susitarimą. Visi įstatymai, kuriuos Mozė duoda Izraeliui, yra to susitarimo sąlygos. Panašiai kaip konstitucija. Vieni įstatymai apibrėžia apeigas ir papročius, išskiriančius Izraelį iš kitų tautų. Kiti įstatymai kalba apie socialinį teisingumą, moralę. Laikydamėsi juo, izraeliečiai turi parodyti kitoms tautoms, koks yra Dievas. Vadinasi, likusi Toros dalis tai baigtinis sąrašas įstatymų, kuriuos Mozė davė Izraeliui? Na ne, likusi Toros dalis tiesiog tęsia pasakojimą. Tie 613 įsakymų tai yra dalis atrinktų iš pirminės konstitucijos. Tačiau ir jie dar buvo suskaidyti ir tikslingai sudėti į konkrečias pasakojimo vietas. Atidžiai stebėk ir pamatysi aišku pasikartojantį modelį. Mozė duoda pirmosius įstatymus Izraeliui. Negarbink kitų dievų, nesidirbdink stabų. Iškart po to eina pasakojimas apie tai, kaip Izraelis sulaužo būtent tuos įstatymus. Išties jie garbina aukso veršį. Tada Mozė duoda daugiau įstatymų. Toliau vėl kartuojasi panašios maišto istorijos. Dar daugiau įstatymų, dar daugiau maišto. Galiausiai pradedi pagauti mintį. Aha, kad ir kiek įstatymų gautų, jie ir toliau maištaus. Toros pasakojimo pabaigoje Mozė pasako paskutinę savo kalbą Izraelio tautai, besiruošiančiai įžengti į naujosius namus. Jis sako, klausykit, suprantu, kad visų dievų įstatymų nesilaikysit. Įrodite man, kad to nesugebate. Anot Mozės, problema ta, jog jų širdys yra kietos. Jiems reikia naujų perkeistų širdžių, kad galėtų tinkamai laikytis Dievo įstatymo. Mozė buvo visiškai teisus. Toliau skaitome apie visišką Izraelio nesėkmę. Įžengę į kraštą, jie sulaužo visus įstatymus. Iš tikrųjų, kitas knygų rinkinys žydų tradicijoje 15 pranašų knygų, jose permastomas ankstesnis pasakojimas. Pavyzdžiui, Ezechielis sako, kad jei Izraeliui kada nors ir pavyks paklusti įstatymui, tai tik jei Dievo dvasia perkeis kietas jų širdis į minkštas. O Jeremija sako, kad būtent tada klusnumas Dievo įsakymams nebus varginanti pareiga, nes jie bus įrašyti giliai jų širdyse. Izaijas žada ateities vadovą Izraelio Mesiją, kuris ves tautą klusnumo įstatymui keliu. Žydų tradicijoje visos šios knygos vadinamos pranašais, net ir istorinės knygos, nes jos tęsia tą patį pasakojimą, tik jau iš pranašų perspektyvos. Gerai, turime įstatymą ir pranašus, pasakojančius vieną rišlų pasakojimą apie Dievo troškimą palaiminti visą pasaulį per Izraelio tautą, kuriai, kaip paaiškėja, reikia naujos širdies. Taip, Jėzus matė save kaip to pasakojimo tęsėją. Jis sutiko su įstatymu ir pranašais, kai mokė, kad būtent iš širdies plaukia bjauriausi žmogiškosios prigimties aspektai. Tarsi pradinė mūsų širdies nuostata būtų priešinga Dievo įstatymui. Bet Jėzus sakė atėjęs išspręsti šios problemos, jo žodžiais tariant, įvykdyti įstatymo. Ką jis turi omeny sakydamas įvykdyti įstatymo? Pirmiausia, jis sakė, kad visi Toros įstatymų reikalavimai gali būti įvykdyti laikantis to, ką jis pavadino didžiuoju įsakymu. Kad mes turime mylėti Dievą ir kitus žmones. Atrodo visai paprasta, juk visi norime mylėti. Na, mums tik atrodo, kad to norime. Bet Jėzus atskleidė, kad meilė yra žymiai reiklesnė nei atrodo. Jis pacituoja įstatymą nežudyk ir sako, iš tiesų nežudyti žmogaus tikrai yra meilės išraiška. Tačiau toliau jis sako, kad jei su kitu elgiesi nepagarbiai ir grieži ant kito dantį, irgi pažeidi Dievo moralinį idealą, nes elgiesi su tuo žmogumi be meilės. Tad pasak Jėzaus, tikra meilė pasireiškia net ir meilė priešams. Taigi, nors tas įsakymas atrodo labai paprastas, Jėzus parodo, kad mūsų širdys šiuo metu nėra pajėgios įgyvendinti net ir to pagrindinio Dievo įsakymo mylėti artimą. Liūdnoka. Tačiau ten, kur Izraelis susikirto, Jėzus šį pasakojimą įvykdė. Kaip Izraelio Mesijas jis tobulai mylėjo Dievą ir kitus, ir taip visoms tautoms parodė, koks iš tiesų yra Dievas.
Tai jis atskleidė savo malonės ir gailestingumo darbais ir galiausiai mylėdamas savo priešus iki pat mirties. Po prisikėlimo savo sekėjams jis sakė atsiųsiantis Dievo dvasią, kuri pakeis jų širdis taip, kad jie įstengtų sekti juo ir įvykdyti įstatymo tikslą mylėti Dievą ir artimą. Taip įvykdomas įstatymų ir pranašų pasakojimas. Arba apaštalo Pauliaus žodžiais tariant, kas myli, tas įvykdo įstatymą.